Jūs galvojate, kad tikrai pažįstate Kristų, argi ne? Jūs einate į bažnyčią, jūs buvote pakrikštyti, lankėte sekmadienio mokyklą, bet jūs tikriausiai net nežinote, kas yra atgaila. Atgaila reiškia pokytį, tavo mąstymo pokytį, tavo gyvenimo būdo pokytį. Jei tuomet, kai tu atėjai pas Kristų, tavo gyvenimas dramatiškai nepasikeitė, tuomet kažkas negerai su tuo sprendimu. Jei savo širdyje ar protė tu abejoji, ar dabar esi pasiruošęs susitikti su Dievu, geriau išspręs šį reikalą dabar. Vėl pavesk savo gyvenimą Kristui ir sakyk, Viešpatie, man tavęs reikia. Ir tuomet antras dalykas yra tikėjimu priimti jį. Žodis tikėjimas reiškia įsipareigojimą. Jau girdėjote šį žodį – įsipareigojimas. Tai reiškia, kad jūs visiškai atsiduodate visam savo gyvenimui Jėzui Kristui. Ne vien tik kaip gelbėtojui, bet ir kaip viešpačiui. Jūs atiduodate savo asmeninį gyvenimą, kūną, savo protą, viską jam. Ir trečia, jūs trokštate jam paklusti, sekti juo ir tarnauti jam.